Seni, meni ir şıkna. You're fired. What? Get out! Şimko, şimko! Viskas! Не вергамся, чем все мужчины, да, проранда? Гудбай, да не рвон! Ты винели, ты лезешь и герпимо, Павка! Чикен факторию сгрижут. Žmonių pirmą kartą pamatė. O, merginos. O, kaimietis. Štai žiauriai Ingos tėvą panašus. Nukirkit mane, kad nebūčiau panašus tėvą. Pats smegenai išėjo. Patin, aš namie. Labą dieną. Visą gerą. Ką turit kurčiausiai? Tesla, let's go. O, margom, varma. Ką tu darai, kam tu stabdai? Tik čia elektromobilis, kai stabdai kraunasi. Ну, дебилас. Welcome to Lithuania. You come here. No. Tesla. Pasitikti mūsų svečius. Gerbiamus investuotojus iš Tesla kompanijos. Už tą mūsų. Už Lietuvą. Kad jie gautų absoliučiai viską. Ar mes to nenusipelnėm? Ko tik tai užsimanys? O, mes atvažiavom į Lietuvą. Patostogavę, papikolės. Tai mes, tu Amerikos lietuviai ir... Ir debilas. Amerikonas. America first! Tu šakojas, tai tau šakotis. Partija mane supras. Pasikalbėsim su jais kita kalba. Man čia pasiūstoj Lietuvoj pradeda patikti. Problemos? Didelės problemos. Didelės ir stambiom kupiūrom. Eni, meni, diki daki. Ir jie supras, kad mes ne Tesla, jie mūsų žmūšų. Paudžiakas, kalėjimas ir šikna. We couldn't find a charging station here. Jie nerado, kur pasikrauti mašinos. A, nu tu, sorry.